Kalbėjimo kūnų pagrindai. Trijų pamokų kursas apie tai, kaip bendrauja šokėjai. Antroji pamoka. Manau, kad pastebėjai, jog šito kurso pavadinimas yra kalbėjimas kūnu, o ne kūno kalba. Ir tam yra priežastis. Šokėjų bendravimą bus lengviau suprasti, jei galvosi, kad tai kalbėjimas, o ne kalba. Ir štai kodėl. Kalbėjimas sudaro dvi dalys. Pavadinkime jas žodinę dalimi ir balsinę dalimi. Žodinė dalis – tai žodžiai, sakiniai ir taip toliau. Balsinė raiška vyksta per garsą – tembrą, garsumą, intonaciją ir taip toliau. Kalbėdami mes sąmoningai linkę sutelkti dėmesį į žodžius. Tačiau balsinė kalbėjimo dalis mums taip pat daug ką pasako. Kalbėjimas kūnu yra panašus, nors ir kitoks procesas. Tada bendraujame ne balsu, o kūnu. Kūno judesys būna panašus į žodį. Pavyzdžiui, mimika ar gestas gali turėti tą pačią reikšmę kaip ir žodis. Tačiau kalbėjimas kūnu nėra labai konkretus. Ir jei bandysime suprasti jo žodinę dalį, teks spėlioti lyg žaistume šaradas. Tačiau, kalbant kūnu, ir be žodžių galima daug ką pasakyti. Naudojant judesių seką, tempą, ritmą, intensyvumą. Būtent šitai pažadina vidinį šokėją, apie kurį mes kalbėjome pirmoje pamokoje. Antrojoje pamokoje į tai labiau pasigilinsime. Kalbėjimas kūnu – tai tarytum kalba, kurioje balso daugiau nei žodžio. Todėl judesį galima pavadinti kūno balsu. Tuomet galvodami apie judesio meną, prieiname prie antrosios pagrindinės minties. Šokis yra kūno daina. Taigi šokis bendrauja dviem būdais. Pirmasis – tarsi dainos tekstas, pasakojimas, nuorodos, vaizdai. Antrasis – tarsi melodija, kompozicija, harmonija, tėkmė. Šokyje visada bus abu, nes visi kūnai turi ir formą, ir reikšmę. Skirtingose šokiuose bus labiau pabrėžta forma arba reikšmė. Tai gali keisti šokio metu. O gal abu du bus vienodai svarbus. Thank you.